Pentru că tu se dă noi cadă aici sau de... Deci îl trebuiesc pe fot, pe filmul. Ce tu galvoji? Dabar į kalną, paskui tada galėtų kaip pavadinti, ar ne? Tai dabar eidam link pilies. Matysim, kas ten. Va, veitų labai gerai. Čia geriai skiriasi, va čia turbūt, jo. Šūnys, blėdžiai, dalyčiai ją. Čia įvykiai nagrinėjai gal. Nu, tai tai, jaučia svetimus, matai? Padre, ci notano come disse cosa. E poi ci va carea bus gerai. E sto šūdus, tam sai. Prošu, nis va, davė na jer kurzge. Bet kokia agresyvu, čia šūdus šis žiūrėk, nebūgi, ne. Nu. Nesvarbu. Tokiam mėgam eiti po savo lokį. Indusas įsivaizduoju, mėgintis ir žmona, ten indusas eina, kad to nėra.
Ну я дай попробуй себе.
Draugai. Va, va, tai padangas, tau turbūt mėlų širdžiai kampiai, tu filmuosi. Reisi sukti ir sukti to pasme, kai grįžti. Paklausi to, kur Fortas pavaldė. Fort vės. Čia yra Jesse Laimeris. Čia yra Valdas. Čia mūsų čiaimo salos gamintojas. Einam. Nepakliuvai, va, tai kadrą, nepapušiai. Да че трудно тебе? Ко? Кукат. Okay, yeah.
How you like here? What? How you like here? City? Yeah. Nice city. First time? No. How many times? Like? Five. Here?